Pons Veriga šiandien naujasis apsaugos ministras kalbėjo, kad reikia aktyvinti atsekamumą ir kitų priemonių, bet, na, aš kiek suprantu, ir nacionalinis visuomenės sveikatos centras neturi tam priemonių ir žmonių papildomų. Kaip jūs įsivaizduot, kaip jis tai pasieks, ar jis tai, na, kol kas būrė iškišti? Nu, aš nežinau, kodėl jūs manęs klausėt, kaip jisai tą pasieks, nes aš nežinau, kaip pasieks. Aš galiu tik pasakyti, ką mes darėm, kad galėtų centras daugiau atsekti, tai priminsiu, tik tai kariškių 100 buvo pasitelkta, daugiau negu 400 visuomenės sveikatos biurų darbuotojų talkina, tai beveik kelis kartus daugiau negu pačių nacionalinio visuomenės sveikatos centro darbuotojų dirba šito klausimu. Tai gerai, jeigu sugalvos, kaip dar geriau ir efektyviau padaryti gerai. Bet aš kiek paskaičiau dabar priemonės, tai man atrodo, kad jos yra, na, gal ne priemonės, o rodikliai, kuriuos reikia pasiekti ir stebėti, nes pasiekti 200 atvejų, 100 tūkstančių, tai yra rodiklis. Pasiekti užkrečiamumą tam tikrą, na, tą R vadinamą reikšmę mažesnį negu vienetas, tai yra rodiklis, tai yra ne priemonė. Tai nežinau, man, aš nežinau, kas tai yra, tai kai sužinosim, matyt, galėsim spręsti ar ką nors komentuoti. Jūsų nuomonė dabartinė situacija, ar pasiekti tos 200 atvejų per parą yra realu? Tai ir nulį yra realu kažkada tai pasiekti, bet jeigu, aš nežinau, apie kokį laikotarpį yra kalbama apie tos 200, šiaip tai reikės pasiekti kažkada, kad nebebūtų visai. Ir tikėtina, kad neliks, arba liks sezoniškai, tik tai matyt, kaip gripo būna, kad kartojas infekcija. Bet jeigu čia yra kalbama apie naujuosius metus, nulis šansų. Nulis šansų per tokį laikotarpį pasiekti 200, jeigu apie naujuosius metus kalbama. Sveriga, na, po šio savaitgalio, na, kalba Dulkis, kad bus kažkokios papildomas priemonių, ką jūs darytumėt jau šioje situacijoje, kokių griežtų teisinių sąlygų priimti? Na, aš kol kas nežinau, ar dabar jau šiuo metu reikėtų daryti, todėl kad tik ką įsigalioja. Šiandien yra penktadienis, tai tik trečiadienį įsigalioja naujos priemonės. Tai kad pamatyti, ar tos priemonės veikia ar neveikia, minimum 2 savaičių reikia. Tai jeigu jie daro prielaidą, kad jų neužteks, nu, gali būti tokia prielaida, bet tai bus prielaida viso labo. Jos negalima patikrinti, kol nesulauksi tam tikro laiko. Dėl nepaprastosios padėties sakė, kad jų iš principo arti tos situacijos yra, kaip jūsų nuomonė, ką tai keisto, turėtų teigiamą įtaką spalinti. Aš vėlgi nežinau turinio, ko norima tą nepaprastąją padėtim pasiekti. Jeigu norima riboti judėjimą tarp miestų, tą galima daryti ir be nepaprastosios padėties, kaip buvo daroma per Velykas. Jeigu norima suvaržyti politinės partijas, ar informacijos teikimą, jūsgi jeigu skaitėt nepaprastosios padėties visą tvarką ir turinį, tai jum gali būti nebeleista šnekėt kažko, kas nepatiks valdžiai. Žinot, kad gali žiniasklaida būti ribojama, galima turinį ribot, N dalykų ten galima daryti. Ir mano supratimo, aš aišku ne teisininkas, medikas, bet kiek man teisininkai aiškina, tai kad norint tokią padėtį skelbti, turi būti grėsmė konstituciniai valstybės santvarkai. Tai ar jinai yra kokia nors šiuo metu? Manau, kad ne. Nelabai aš suprantu to turinio. Kas iš to būtų? Gerai, žiūrėkit, kas yra komendanto valanda? Paprastai naktį, kad žmonės kažkur nejudėtų. Nežinau, kiek naktį juda. Jeigu jie turi duomenis kažkokius, kurie rodo, kad žmonės naktį kur nors vaikšto ir tuo metu būtent vyksta veiksmas ir užsikrečia, gal ir reikia. Bet aš tik priminsiu, kad mes gerokai anksčiau uždraudėm veiklą barų, klubų. Tai jau nelabai yra kur eit naktį. Ką darytų komendanto valanda? Vat, kai žinai turinį, gali kažkaip pakomentuoti. Dabar, kai nėra turinio, aš negaliu atsakyti. Ačiū. Ačiū.